parduotuvės, namo tau beeinant, prieina kaimynai, jie nieko neklausė, jie spiria į galvą, sulaužo tau ranką ir spjauna į veidą, iškrato kišenę, ką vyrai darot, gauni per kepenis, nieko neduosiu, krūvina nosis, nuauna jau batą ir koinę numauna, oi kaip kutena, pada šaligatvis ir jau taip noris šypsotis. Eik tu savo, žiūrėk, koks superinis landšaftas kairiai. Tu būk išsišiepęs, ar lytų, ar trenktų, tau žaibas į kaktą ir tu nukristum. Be sąmonės tiesiai ant jono kurmio, jis būtų kaip tyčia išlindęs į žemės, tu jį pritrekštum, būtum žudikas, baisaus čia daikto, tu tik tai šypsokis. Fainas miestas, faini žmonės, faini kraštovaizdžiai. Tu tik tai šypsokis, kas tau benutiktų, nes tikrai nėra jokio skirtumo ir neturėtų tau būt. Ar žmona paliktų, išmestų iš darbo, ar vėžių susirgtum, ar nosį sukruvintų, butą apvogtų, suimtų policiją, partrenktų ant perėjos, ar draugas išduotų, susprogtų atominę, ar koją nupjautų, neskaptų tą koją, ar nebūtų ką valgyt, ar namas sudegtų, ar stuburas lūžtų, susirgtum Alzheimeriu, pakliūtum į komą, čiulbėtų lakštingalos, juk taip nuostabu yra šypsokis. Žinai, būkim teisingi, nes pastebėk, kaip tai veikia. Bet jeigu kas nors žingsniuojant per miestą tau nusišypsotų gatvėj netyčia, tu apsimesk, kad suvalgai garstyčių ir labai stipriai tu susirauk.